Viens, du, trys, oh. Judėkim ir būkim aktyvus visur ir visada. Nes dabar kiekvienam užsisakusiam Baltikum interneto ir raiškiosios televizijos rinkinį įteiksime išmanę apyrankę, kuri tikrai įkvėps jūs aktyvumui. Apyrankė rodo laiką, skaičiuoja žingsnius ir turi dar daug kitų išmaniųjų funkcijų. O po aktyvios dienos namuose leiskite laiką su Baltikum skaitmeninė televizija bei neribotų internetu. Daugiau informacijos balticum.lt. Penktadienio gegužės 6 dienos laidoje. Kėdainiuose lankėsi Japonijos ambasadorius Lietuvoje Toyoshi Shigeda su žmona. Bendruomenės socialinėme centre Kėdainių rajono neįgalieji aprūpinami medicininę techniką ir konsultacijomis bei tarpininkavimu. Mokykla darželis Puriena, trečioji įstaiga, pelniusi žaliąją vėliavą. Kėdainiuose su oficialiu vizitu lankėsi Japonijos ambasados Lietuvoje vadovas ponas Toyoshi Shigeda su žmona. Pirmiausia, garbingas svečias sutiko rajono vadovai, kurie papasakojo apie Kėdainius, o vėliau buvo peržiūrėtas filmas apie mūsų miesto laisvąją ekonominę zoną. Po ekskursijos Kėdainių senamiestyje Šviesiosios gimnazijos kiemelyje ambasadoriaus žmona pakvietė kėdainiečius į arbatos gėrimo ceremoniją. O svarbiausiu susitikimo akcentu tapo dar vienos sakuros pasodinimas prie paminklo skirto visiems kovojusiems už Lietuvos laisvės ir nepriklausomybės atkūrimą. Toyoshi Shigeda Japonijos ambasadoriumi paskirtas praėjusių metų rudenį, o į Kėdainių svečią pakvietė Lietuvos Respublikos Žemės ūkio ministrė Virginija Baltraitienė. Yes, that's right, actually. Lithuania is, I think, is a very good country, but... Lietuva iš tiesų yra labai šauni šalis, tačiau yra mažai žinoma Japonijos gyventojams ir dėl to mūsų tikslas ir yra kelti žinomumą, skatinti japonų turistus atvykti jūsų šalį, nes tikrai jinai yra labai nuostabi. Tai būtent tas kultūriniai manai ir turizmas būtų vieni iš pagrindinių siekių. Vienas iš pagrindinių santykių užmezgimo tikslų galėtų būti žemės ūkis ir padedant jūsų ministrei mes norėtume skatinti būtent žemės ūkio produkcijos eksportą į Japoniją ir ministrė jau apsilankė Japonijoje ir dabar yra derinami leidimai, kaip galima būtų praplėsti santykius šioje srityje. Taip yra ir įvairių programų, kurios skirtos būtent ir jaunimų mainams, kad jauni žmonės galėtų aplankyti Japoniją ir iš Japonijos jaunimas galėtų atvažiuoti į Lietuvą. Tačiau jo ekscelencija ambasadorius mano, kad šis skaičius šią dieną nėra pakankamas, todėl jo tikslas ir yra būtų padėti sukurti tokią programą ir schemą, kad kuo daugiau jaunų žmonių galėtų išvykti į Japoniją ir kuo daugiau jaunų žmonių galėtų atvykti iš Japonijos į Kėdainius, į Lietuvą. Kėdainiai turi tris didžiulius privalumus. Pirmas privalumas be abejo yra žmonės, labai draugiški ir šilti žmonės. Antras privalumas tai yra miesto infrastruktūra, tai yra labai gražus miestas, labai graži gamta. Ir trečias pats svarbiausias bruožas dėl to, kas turite labai gerus ir labai talentingus jaunus žmonės. Kėdainių istorijoje gimnazijoje mes parodėme kavos gėrimo ceremoniją. Taip pat mes turėjome progą dalyvauti sakurų sodinimo procese, susitikti su labai šauniu Kėdainių miesto meru ir taip pat sutikti labai gerus ir draugiškus ir šiltus žmonės. Kėdainių rajono meras Saulius Grinkevičius džiaugiasi, kad su mūsų miestu susipažino dar vieno šalies atstovas. Aš galiu tik tai pasidžiaugti, kad per senesnius ten tuos turbūt 15 metų, tai žinau, tik tai Baltarusijos ir Rusijos ambasadoriai buvo atvykę į Kėdainius. Mes džiaugiamės, kad mūsų aplanko, sakykim, tų šalių įsivyščiusių, kultūringų, demokratiškų šalių ambasadoriai. Tai visiškai neseniai buvo Izraelio, kaip jūs minėjote, ambasadorius, dabar Japonijos ambasadorius. Pasaulis, aš jau minėjau, tapo labai labai mažas. Ir tie atstumai kažkada, tai kurie atrodė mums nepasiekiami, tai šiandien mes galim per 6-40 valandų nukeliauti į bet kurį pasaulio kraštą. Turim draugauti, turim bendrauti, turim dalintis patirtim, nes tik tai bendraujant žmonės įgauna naujos patirties, daugiau išminties turbūt. Ir aš džiaugiuosi ir aš tikiuosi, kad tikrai Japonijos ambasadorius tai ne paskutinis ambasadorius, o jų mes turėsim daug, daug, daug. Labai jis buvo geras, gražus renginys Šviesiojo gimnazijoje. Japonijos ambasadoriaus žmona pademonstravo tokį Japonam labai svarbų, reiškia, arbatos gėrimo ritualą, jau turbūt taip reikėtų sakyti. Gimnazistai buvo labai, labai ir nustebę ir sužavėti. Tai nauji potyriai.
tai naujas požiūris į gyvenimą. Tai tikrai labai dėkoju dar kartą ambasadoriui, dėkoju mūsų Kėdainių šviesiosios gimnazijos vadovam, moksleiviam, kad gražiai priėmėm, atsiliepimus girdėjo. Tai aš tikiuosi, kad galbūt netgi ir užsimėgs vienas kitas kontaktas, kuris ir praktinės naudos gali atnešti. Kėdainių bendruomenės socialinėme centre veikia socialinių paslaugų neįgaliesiems padalinys, kuriame ne tik senyviems bei negalę turintiems žmonėms parūpinama reikiamų techninės pagalbos priemonių, tai vežimėliai, vaikštynės, ramentai, funkcinės lovos, tualetinės kėdės, čiužiniai paklotai, pragulų profilaktikai ir kitos slaugos priemonės, kurios išduodamos su gydytojo nukreipimu. Taip pat čia teikiamos informavimo bei konsultavimo apie socialinę pagalbą paslaugos, bei tarpininkavimas ir atstovavimas šeimoms, tvarkant neįgaliojo pažymėjimui reikiamus dokumentus, taip pat neįgalieji nuvežami bei palydimi arba už juos atstovaujama Kauno neįgalumo ir darbingumo nustatymo tarnyboje. Yra teikiamos dienos socialinės globos ir kitos paslaugos. Kėdainių bendruomenės socialinėme centre mūsų patalpose teikiamos paslaugos neįgaliesiems, suaugusiems asmenims su negale. Šios paslaugos be galo populiarios, kadangi iš rajono ir iš Kėdainių miesto mes susivežame asmenis ir teikiame jiems kompleksiškas paslaugas dienos metu. Po to, kada pagal kliento norą ir pageidavimus mes jį pristatome vėl į namus, suderinus su šeimos nariais. Čia vyksta užsiėmimai dailės, meno, kūrybos, jie čia piešė, kūrė spektaklius. Taipogi čia teikiamos paslaugos masažo. Šie žmonės gali gauti ir kineziterapijos paslaugas, ir masažo. Čia veikia kirpikla, kuri taipogi ypatingai tarp pagyvenusio amžiaus senjorų turi paklausą, kadangi irgi labai minimalus mokestis. Taigi mes vykdome dar ir visą piniginę rajono socialinę programą. Čia yra įgalių integraciniai projektai, tai yra pavėžėjimas dializėm. Taipogi, nepaminėjau, dar mes teikiame ir gestų kalbos paslaugas kurtiesiems žmonėms. Taipogi, socialinėme centre viso rajono neįgaliesiems dalinama kompensacinė technika. Tai technika pritaikyta neįgaliajam žmogui, kad galėtų artimieji palengvinti jam ir sau jo slaugą. Pavyzdžiui, yra funkcinės lovos, kurios be galo reikalingo žmonėms, kurie turi visišką negalę, kadangi jos yra labai lengvai ir pažeminamos ir pakeliamos ir pagal žmogaus norą ir pasodinamas žmogus ir tos funkcinės lovos jos turi labai didelę paklausą. Čia taip pat galima gauti ir neįgaliojo vežimėliai, įvairiausių rūšių ramentai ir pažastiniai ir alkūniniai, vaikštinės įvairiausios. Ši paslauga labai be galo reikalinga žmonėms, kadangi ir po traumų, ir dėl senatvės šios priemonės pagalbinės jos labai reikalingos. Kad gauti šias priemonės, reikia turėti iš gydytojo siuntimą. Gydytojai turi tam tikrą formą, kurioje užrašo, ko reikia. Vienoje formoje gali parašyti netgi ne vieną kažkokią tai priemonę, bet kelias. Ir pagal galimybės, jeigu mes turime jas, iš karto suteikiam klientui, jeigu neturime jas, parsivežame iš Kauno. Socialinėme centre po mūsų stogu glaudžiasi kelios nevyriausybinės organizacijos neįgaliųjų, tokios kaip aklųjų, tokios kaip kurčiųjų. Po mūsų stogu taip pat paslaugas ir užsiėmimus veda pagyvenusių žmonių asociacija. Pastaruoju metu dėl didelio žmonių ir klientų skaičiaus turi tam tikrų problemų, pavyzdžiui, kaip automobilių stovėjimo aikštelės stoka. Jeigu būna taip, kad kokie dviejų nevyriausybinių organizacijų susiejimai, kažkokie tai šventės ar panašiai, tenka automobilius laikyti jau pagrindinėje gatvėje. Tai yra tokia viena iš problemų. Kėdainių mokykla Darželis Puriena tapo trečiaja mūsų miesto įstaiga, kuriai oficialiai įteiktas gamtosauginės mokyklos statusą patvirtinantis sertifikatas ir žalioji vėliava.
Darželio vadovė Birutė Naruševičienė džiaugiasi, kad daugybė pažintinių ir praktinių renginių buvo gerai įvertinti, o jaunieji gamtosaugininkai ir jų tėveliai dalyvavo ne tik aplinkos tvarkymo, bet ir pažintinėse ekskursijose bei paskaitose. Labai džiugu, nes tarp iki mokyklinukų Kėdainių mieste, tai ir mieste, ir rajone, mes esam galbūt pirmieji, kurie iškovojom žalėją vėliavą. Tai iš tikrųjų nuoseklus mūsų gamtosauginio komiteto darbas. Ta darba dirba daugelį metų mūsų moteris ir visa komanda. Nauji nariai buvo labai aktyvus ir labai smagu, kad šiemet, na, šiais mokslo metais, žingsnelis po žingsnelių įvykdėm visus gamtosauginio komiteto reikalavimus. Ir buvo įvykdytas gamtosauginis ir auditas mūsų įstaigoje, apklausti tėveliai, tuo pačiu ir kolektyvas visas, bendruomenė. Ko reikia, ko trūksta, ko dar reikėtų, ką reikia daryti, ką siūlo. Surinkome visus pasiūlymus ir pradėjome daryti tuos pagrindinius darbus, kurie yra iškelti tiems žingsneliams žengti. Ir darom dalyvauti akcijoje, ir kamštelių vajus, ir švarinkime Lietuvą. Būna renginukai ir įvairios šventės. Mes paskutiniu metu, jau antri metai, bendraujam ir draugavim su Kolpingo kolegija, ir jų lektoriai atvažiuoja ir skaito įvairias paskaitas. Tai nebūna dažnai, porą kartų, trejetą kartų metuose. Paskutinė buvo paskaita, tai už nevartotojiškumą. Kauno kolegijos dėstytojai skaitė. Prieš tai gerą porą mėnesių atgal buvo skaitoma ekoturizmas paskaita mūsų tiek pedagogams, tiek tėveliams, kurie turėjo laiko galimybę sudalyvauti. Tai tiesiog praplėtimas akiračio ir švietimas visos bendruomenės. Žaliųjų erdvių tėveliai nori. Norėjo tėveliai, kad būtų įstaigoje ir mes jau tą įkūrėme, tik dar nepasodinome, bet jau padaryta ta erdvė, žalioji erdvė, kurioje sodinsim ir vaikai turės tuos mini darželius, jie augins tai, ką dabar auginant palangių. Žalioji palangė yra tokia. Irgi per Lietuvą nuvilnijusi akcija jau daugelyje metų. Joje dalyvaujame, tarsi užsiauginame daigelius, patys sėjame, patys žiūrime ir stebime, kaip tie daigeliai auga. O po to dažniausiai vėl juos parsinešam namo. Bet šiandien dienai mes šį pavasarį juos sodinsime į mūsų jau paruoštą tą žalėje erdvę lauke. Ir žiūrėsime, kaip kas iš jų užauga. Rudenį skinsim derlių, nežinau, kiek tai pavyks, bet taip yra pirmi žingsniai. Vėliavą įteikęs Lietuvos žaliųjų judėjimo atstovas Renaldas Rimavičius minėjo, kad ši tarptautinė gamtosaugos programa veikia daugiau nei pusšimtyje pasaulio šalių. Tai Lietuvoje ši tarptautinė gamtosauginių mokyklų programa vykdoma nuo 2004 metų ir visoms švietimo įstaigoms, ar tai būtų lopšelis darželis, ar darželis mokykla, ar profesinės mokyklos, yra taikomi tokie taip vadinami 7 gamtosauginių mokyklų programos žingsneliai. Įkurti gamtosauginį komitetą, atlikti aplinkosauginį situacijos įvertinimą, tai yra auditą, susiplanuoti veiklas, pasiruošti veiksmų planą, tas veiklas vykdyti, nuolat save patiems įsivertinti, integruoti tą aplinkosauginę veiklą pagal pasirinktas temas į visą ugdymo procesą, tiek į pamokas mokyklų atveju, tiek į popamokinę veiklą, pasiruošti gamtosauginį kodeksą. Ir vat, kai mokyklos vykdo, švietimo įstaigos vykdo šią veiklą, žingsniuoja tai 7 gamtosauginių mokyklų žingsneliais ir tam pasiekia tam tikrų aplinkosaugos srityse pasirinktose pagal auditą rezultatų, jos yra įvertinamos gamtosauginių mokyklų programos apdovanojimais šalia į vėliavą ir programos sertifikatu. Ir šiuo metu programoje Lietuvoje dalyvauja virš 100 švietimo įstaigų. Na ir šiais mokslo metais kiekvieną pavasarį yra mokyklos įvertinamos už savo praėjusių kalendorinių metų veiklą ir yra apdovanotos 81 švietimo įstaiga. O čia Kėdainių rajone yra 3 švietimo įstaigos. Ši mokykla darželis Puriena, kurioje mes dabar esame, taip pat Kėdainių Atžalyno gimnazija ir taip pat Juozo Paukštelio Tiskūnų pradinio ugdymo skyrius. Situacija tokia, kad turime taupyti, racionaliai naudoti energijos išteklius ir visą tai, aišku, svarbiausia pradėti ugdyti nuo pačių mažiausių vaikučių, nuo lopšelių, darželių. Taip pat programos stiprybė yra tai, kad į aplinkosauginę veiklą įtraukimą ir vietos bendruomenį. Neretai ją tikrai sunku sudominti, tuos tėvus įtraukti, bet turime daug gerų pavyzdžių programoje, kada tai pavyksta ir kartu bendruomenė, tiek mokiniai, lopšeliuose, darželiuose, vaikučiai su savo tėvais, su vietos bendruomenė pasiekia tikrai gerų rezultatų švaresnės aplinkos labui.
Netekties akimirką rūpesčius palikite mums. Saulėlydžio namai siūlo visas laidojimo paslaugas mieste ir kaime. Veža mirusiuosius iš bet kurio Lietuvos miesto. Prekiauja karstais, drabužiais, gėlėmis ir vainikais. Atlieka kremavimo paslaugas ir siūlo kriptų nuomą kolumbariume. Organizuoja gedulingus pietus, sudaro sutartis. Siūlo dvi naujas, modernias šarvojimo sales mieste. Važiuojame šarvuoti į kaimo vietovės. Turime visą reikalingą įrangą. Kreiptis Skongolio gatvė 10, mobilusis telefonas 8611 01 117. Penktadienio Kėdainių mugės numeryje skaitykite pastarųjų dienų įvykius ir aktualijas. Šią savaitę buvo paminėta gaisrininkų diena, kuri buvo paskutinė ilgamečiam Kėdainių gaisrininkų viršininkui Virginijui Stogevičiui. Numeryje taip pat skaitykite, su kokiais sunkumais susiduria keleivių vežimu užsiimanti bendrovė Kėdbusas. Negi vairuotojai artimiausių metų rengs streiką. Laikraštyje sužinosite, kodėl niekaip nepavyksta įjungti ramybės skvero fontano, kokį respublikinį konkursą laimėjo Šviesiosios gimnazijos mokiniai, kokį apvalų jubiliejų paminėjo sakralinės muzikos ansamblis Giesmė. Numeryje perskaitysite, kur Kėdainiuose prekiaujama kokybė, skoniu ir aromatu pasižyminčiais prieskoniais, kava bei arbata. Šios parduotuvės produkciją tikrai nenusivilsite. Penktadienio numeryje visos savaitės renginių anonsas, daug asmeninių ir įmonių paslaugų skelbimų, artimiausių dienų renginiai. Šeštadieninėme rinkos aikštės numeryje rasite šias aktualijas. Ir rinkėjų širdis su melo kupra. Spaudos dieną mažųjų svečių vizitas rinkos aikštės redakcijoje. Ligotų vaikų kaip niekad daug. Jauni benamiai integruojasi į darbo rinką. Guvi močiutė šokdina elektrikus. Kėdainiuose viešėjo Japonijos ambasadorius. Autoservisuose nauja tvarka palanki klientams. Skiltyje Roda skaitykite, kaip pasiruošti kovai prieš sodo kenkėjus, o rubrikoje Skaityk klausyk mąstyk sužinosite, ką šiandieniniam žmogui reiškia žodžio laisvė. Rubrikoje Gerumo pulsas smagus pokalbis su 91-osius metus įpusėjusia, atvira širdimi savo istoriją pasidalinusia Genovaitė Lazarevičiane. O skiltyje Diena kaime su jumis dalyjamės savo nuotykiais iš Pilsupių ir Skinderiškių. Rubrikoje Šeštadienio popietė jūsų dėmesio į pilateso ir kalanetikos treniruotes namie vedanti asmeninė trenerė – Kėdainietė Ieva Butkevičienė. Šeštadieninėme rinkos aikštės priede provincija neprovincialams du stulbinantis fotoreportažai iš metų medicinos darbuotojo iškilmių bei akimirkos iš daugiakultūrėme centre vykusio labdaros vakaro, kurio metu surinktos lėšos bus skirtos vaikų globos namų Saulutė gyventojų kasdienybei gerinti. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštėje ir karščiausias naujienas sužinosite pirmieji. Rinkos aikštėje šiandien geresnis nei vakar ir taip kasdien. Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo. Kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum sportusis internetas. Tikras draugas. Kėdainių kultūros centre gegužės 9 dieną bus rodomas dokumentinis filmas Metų laikai. Žiūrovų pageidavimu šis išskirtinis filmas apie Europos gamtos ir gyvūnijos istoriją bei neatsiejama žmonijos ir gyvūnų karalystės sąryšį bus rodomas du kartus – 11 valandą ir 17 valandų 30 minučių. Bilieto kaina vaikams iki 10 metų 2 eurai, suaugusiesiems 3 eurai. Bilietų galite įsigyti Kėdainių kultūros centro kasoje. Kasos telefonas 8347-529-78. Gegužės 15 dieną partizanų pagerbimo kariuomenės ir visuomenės vienybės diena. Kėdainių Švento Jurgio bažnyčioje 12 valandą mišių auka už gyvus ir žuvusius partizanus, karius, Kėdainių Povilo Lukšio šaulių kuopą ir visų jų šeimas. Po šventųjų mišių Kėdainių kultūros centro tremtinių ir politinių kalinių mišraus choro diemedis koncertas. Gegužės 19-ąją Kėdainių kultūros centre 17 valandą Kėdainių ryto progimnazijos mokinių kūrybinių darbų parodos atidarimas. 18 valandą muzikinė pasaka Švelnukų šalyje. Gegužės 21-ąją dieną Knypavos rinkos aikštėje 12 valandą gatvės muzikos diena. Gegužės 25-ąją Kėdainių kultūros centre 17 valandą Kėdainių muzikos mokyklos baigimo pažymėjimų įteikimo šventė.
Gegužės 28 dieną Ramybės skveras, Kėdainių miesto parkas, 16 val. Šventinė eisena ir akcija Spalvoti linkėjimai Lietuvai. Vakare 17 val. Kėdainių miesto parke, Kėdainių rajono moksleivių dainų ir šokių šventė Aš myliu Lietuvą. Gegužės 12-ąją 18 val. Kėdainių kultūros centre Domino teatras pristato komediją Vyras po padu. Vaidina Andrius Bielobžeskis, Sandra Daukšaitė, Eimutis Kvoščiauskas, Edita Užaitė, Mantas Vaitiekūnas, Ineta Stasiulytė ir Evaldas Jaras. Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos kiemelyje gegužės 14 dieną 12 val. Kėdainių muzikos mokyklos organizuojamas antrasis respublikinis vaikų ir jaunimo tautinių instrumentų muzikos festivalis Draugystės melodijos. Dalyvauja Kėdainių, Panevėžio ir Kauno pirmosios muzikos mokyklų ansambliai.